Pasvalio muzikos mokykloje buvo vedami meistriškumo kursai Kultūros tiltai. Žinoma Lietuvos dainininkė Asta Krikščiūnaitė ir jos sesuo Gitana Krikščiūnaitė, įsteigusios viešoje įstaigą Kantus Firmus, į Pasvalį sukvietė Lietuvos muzikos ir teatro akademijos dėstytojus bei gerai žinomus muzikantus. Pamokas kanklininkams vedė lektorė Aušrelė Juškevičienė, o fortepijono kursams vadovavo pianistė docentė Aleksandra Žvirblytė. Meistriškumo subtilybėmis dalijosi garsus akordeonistas docentas Genadijus Savkovas. Pasvalio muzikos mokykloje tiek daug Lietuvos muzikos ir teatro akademijos dėstytojų bei žinomų muzikų tuo pačiu metu nėra buvę. Apie pasaulinio lygio garsenybės saksofonisto Petro Vyšniausko apsilankymą pasvaliečiai net nesvajojo. Į jo užsiėmimus atėjo ne tik mokiniai, mokytojai, bet ir Dudoriaus klubo muzikantai, Pajašmenių pučiamųjų orkestro nariai, atvyko kitų miestelių ir kaimo muzikantai. Choristų pratyboms vadovavo choro dirigavimo katedros vedėjas docentas Dainius Puišys. Kultūros ministerija ir Atviros visuomenės instituto pagalbos fondas Lietuvoje paskelbė regionų kultūros projektą, skirtą mažinti kultūrinę ir socialinę atskirtį. Kraštietės pirmiausiai paskambino į Pasvalį ir pasiūlė bendradarbiauti. Iš kelių šimtų pateiktų projektų konkursą laimėjo 43, tarp jų ir Kantus Firmus parašytas projektas Kultūros tiltai, kuris buvo skirtas Pasvalio kraštui. Projektu siekiama, kad daugiau bendrautų Pasvalio krašto jaunimas ir patyrę muzikai, kad tokie susitikimai skatintų kūrybiškumą, atkaklumą, suteiktų galimybę iš arti pažinti muzikų gyvenimą, darbą, prisiliesti prie jų kūrybos. Dainininkė, docentė Asta Krikščiūnaitė, muzikos mokykloje vadovavo vokalo pamokoms. Kantus Firmus viešosios įstaigos steigėja teigė, jog savo veikla siekia puoselėti profesionalų į meną bei nacionalinės vertybės, skleisti klasikinės muzikos populiarinimą visuomenėje, skatinti kūrėjų, atlikėjų bei klausytojų bendravimą. Pasvalio kraštui skirtas projektas Kultūros tiltai tęsis iki šių metų gruodžio mėnesio. Galų galia atėjo laikas atiduoti padėką gimtam kraštui, mokytojams, kurie ir šiandieną dirba, mokytojai, kurie mane mokino. Ir užtat šiandieną čia gražus būrys pedagogų iš Lietuvos muzikos ir teatro akademijos dirbo su Pasvalio muzikos mokyklos ir kitų mokyklų mokiniais. Rudeniop grįšim į Pasvalio kraštą su tais žmonėmis, kuriems šitas kraštas yra brangus ir nesvetimas, kurie yra kilę iš šių vietų, gyvenę, gimę čia. Ir paskiau, dar vėliau, žadame surengti antrąjį meistriškumo kursų ratą muzikos mokykloje. Jau dabar apsitarėm, kad pakviesime
žmonės, kurie skaitys paskaitas apie balso higieną, pavyzdžiui, apie elgesio kultūrą scenoje. Aš manau, kad vaikučiams tas bus labai naudinga. O apie rudenį įvyksiančius mūsų projekto renginius mes žinoma būtinai pranešime spaudoj, televizijoje, radijoje, taip kad laukiam mūsų visų mielų kraštiečių. Ir iki pasimatymo. Pasvalio kultūros centro folkloro ansamblis Rags pakvietė į šventinį koncertą, skirtą paminėti 10 metų sukakčiai. Jų šventinė programa vadinosi Aluti gėriau, gražiai dainavau. Alaus tema pasirinkta neatsitiktinai, kadangi be gero naminio alaus neapsėdavo vestuvės, krikštynos, šienapjūtės, rugiapjūtės pabaigtuvės ir kiti svarbiausi metų įvykiai. Prašom svečiai keminėt, prašom svečiai keminėt, prašom svečiai, prašom svečiai, prašom svečiai keminėt, prašom svečiai, prašom svečiai, prašom svečiai keminėt, torelo čia pamilai. Sukaktuvinėme koncerte skambėjo ankstesnių RAGS programų sutartinės, dainos, instrumentinės melodijos. Žiūrovai scenoje išvydo ir populiarių liaudies šokių. Ansamblio metraštį rašo ir jam vadovauja Daiva Adamkavičienė. Besimokydama tuo metės Joniškėlio vidurinės mokyklos 10 klasėje, Daiva pradėjo lankyti folkloro būrelį, kuriam vadovavo Aldona Rapkevičienė. Vėliau, baigusi Rokiškio aukštesnėje kultūros mokyklą ir įgyjusi folkloro ansamblio vadovo muzikos mokytojo specialybę, grįžo į gimtąjį kraštą. Pasvalio kultūros namų folkloro ansamblio vairą jį perėmė iš Bronislavos Kuprienės. Po kurio laiko reikėjo burti naują ansamblį, nes ankstesni jo nariai, daugiausiai vyresnio amžiaus žmonės, vienas po kito pasitraukė. Subūrus naują kolektyvą, repeticijos prasidėjo 2001 metų sausį, o tų pačių metų gegužę pirmasis ansamblio koncertas buvo surengtas Pasvalio krašto muziejuje. Pasvalietiškos tarmės pavadinimą RAGS ansamblis gavo visai atsitiktinai. Kultūros centrui įsigijus naujus muzikos instrumentus – ragus. Per savo gyvavimo 10-metį ansamblis parengė net 7 teminės programas. RAGS repertuare yra ir romanso programa, kuri vadinasi Apie meilę aš svajoju. Ansamblis propaguoja unikalų mūsų krašto dainavimo ir instrumentinės muzikos žanrą – sutartines. Per 10 metų folkloro kolektyvas mūsų šalį reprezentavo koncertuodamas užsienyje. Pirmoji išvyka buvo į Prancūzijos Lievino mieste vykusią kalėdinę mugę. Jiems teko koncertuoti Latvijoje,
o Belgijos sostinėje Briuselyje Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungą proga. 2005-aisiais RAGS kolektyvas pasipuošė naujais tautiniais drabužiais. Kitų metų rugpjūčio pabaigoje ansamblis buvo pakviestas į Lenkijos Žory mieste organizuotą tradicinį liaudies kūrybos festivalį. Pasvalio kultūros centro folkloro ansamblį RAGS dešimtmečio proga sveikino kolegos iš Valakėlių kultūros centro. Lina ir Albertas Bartašiai yra subūrę ne vieną folkloro kolektyvą. Kūrybinės sėkmės kolektyvui linkėjo Pasvalio kultūros įstaigų darbuotojai bei Pasvalio rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas Paulius Petkevičius. Širdis džiaugiasi, kai girdi žmonės dainuojančius, o dar dainuojančius liaudės dainas, tai iš viso norisi kartu su jumis dainuoti. Juk kas galėjo pagalvoti, juk anksčiau žmonės tikriausiai net nesvajojo, kad šitos dainos skambės nuo scenos, juk tai buvo gyvenimo dalis. Jie su tom dainom keldavosi, darbus dirbdavo, šventę švęsdavo ir tai buvo jų savastis. Tai aš džiaugiuosi, kad jūs tų dainų neapleidžiat, sveikatos, energijos, entuziazmo, kad tos dainos dar skambėtų ne vieną dešimtmetį. RAGS kolektyvą jubilėjaus proga sveikino Pasvalio kultūros centro choristai, kolegos iš Rokiškio kultūros centro bei Pasvalio kultūros centro direktorė Danutė Breimelytė. Folkloro ansambliai išryškina regionų skirtumus. Nors dabartiniais globalizacijos laikais daug kas į folkloro puoselėtojus žiūri kaip į keistuolius. Šių ansamblių nariai – tai žmonės entuziastai, kurie aukoja savo laisvalaikį, neleisdami užgesti mūsų krašto bei tėvų ir protėvių tradicijoms. Vaškuose, jaunimo skvere prie draugystės skulptūros, vyko poezijos ir dainuojamosios poezijos vakaras, pavadintas Nemigo naktį. Poezijos ir dainuojamosios poezijos vakaro sumanytojai – Vaškų seniūnija ir aktyvaus jaunimo grupė Marabu. Poezijos skaitimų dalyvius pasveikino Vaškų seniūnijos seniūnas Kęstutis Jasėnas. Vis tik mūsų sielos pavasarį atsiveria šiam gražiam jausmui, kaip meilė, ištikimybė, pasitikėjimas, draugystė. Ir mes neveltui randamės prie skulptūros, kuri vadinasi draugystė. Šią draugystės skulptūrą sukūrė mūsų nuostabios merginos, tai Monika, Malvina, Greta, Martina ir Žigutis. Judika, mes čia dabar ir esam susirinkę, nes jeigu ne jaunimas, jeigu ne jaunos širdis ir jaunos jėgos, tikrai mūsų šalis, mūsų Lietuva tikrai nepakiltų ir nepakils. Vaškuose svečiavosi ir viešnia iš Norvegijos, Pasvalio krašto garbės pilietė Inger Bekkevik. Norvegija paskaitė žinomo savo šalies poeto eilėraštį, kurį išvertė skulptorius Arūnas Grušas. Jeg velger meg april, i den det gamle faller, i den det ny for feste, det volde litt rabalder. Dog fri er ei det beste, men at man noe vil. Muzikinį foną dovanojo jaunieji muzikantai iš Nairių. Jie atliko Vytauto Landsbergio jaunesniojo dainą Sėdžiu ant kranto. Sėdžiu ant kranto, dieną skaičiuoju, žiūriu į vandenį, arba galvoju. Vasaras arba laiško, arba klausausi, kaip sielas vaikšto, laukiu aš vasaras arba laiško, arba klausausi, kaip sielas vaikšto.
Savo kūrybos eiles skaitė Joniškėlio seniūnijos seniūnas Steponas Rimkus. Na, nu, dar tokį pasakysiu, kur jūsų kestui labiausiai patinka eilėraštuką. Nusirenk, kam tas hygos lapelis ir nerausk, nedrebėk glibijan. Mano meilė pavasario vėjas atskubėjo šiandien pas tave. Pabučiuok, tavo sirpstančios lūpos neleis mano sielai rusent. Tu būsi mano Gvadelupė, aš tavo garbingas Hosen. Atsiduok tavo degantį kūną, apgalėps mano žemės aistra. Tu būsi banguojantį jūrą, o aš vandenyno puta. Ir pakil, kaip rasa sauliai tekant, iš sielos plačiausių gelmių, degros mums Allegro Mandrato simfonija mūsų jausmų. Renginio metu buvo rodomi vaizdai iš ankstesnių jaunimo grupės Marabu inicijuotų renginių. Ypač įspūdingai atrodė iš paukščio skrydžio nufilmuotos Vaškų apylinkės ir žmonių sambūris Velniakalnyje. Vaškuose draugystės skvere prie laužo koncertavo ir svečiai iš Žeimelio. Ilgesingai tamsoje skambėjo Severino perdainuota Andriaus Mamontovo daina. Tavo ašaros dar čia. Ir tavo liūdnos mintys šalia. Numok ranką į jas ir sustoj. Blogiems dalykams nepasiduoj. Jeigu tu perplaukti jūrą dėl savo svajonės gali, tai žyvantis saulės miestas tau švies visą naktį iš toli. Ir jeigu tu skrisi į dangų, ištiesęs rankas lei sparnu, pasieksi planetą Solerį ir rasi ten savo draugų. Dabar kaip tik už mano nugaras girdi dviejų pagalbininkų šiame renginyje, tai Gajaus Revaldo varinių saksofonų muzika. Ir noriu pasidžiaugti, kad šioje naktyje, nemigo naktyje, kurioje skaitome poeziją, klausomės nuostabios muzikos, dalyvauja be galo daug mūsų draugų, įvairių pagalbininkų ir jaunesnių ir vyresnio amžiaus. Tai noriu pasakyti nuo visos Marabu komandos didelį ačiū Vaškų seniūnai, Vaškus visai seniūnijai, kuri tikrai labai daug prisidėjo prie šios šventės. Taigi, kaip be būtų gaila, kitais metais pusės Marabu čia jau nebebus. Tačiau mes tikėmės labai, kad šioje vietoje, šiame jaunimo skvere, prie draugystės skulptūros, ši naktis tikrai tesis, nes mes iš tiesų nesitikėjome tokio didelio žmonių antplūdžio ir tokio šilto nastabaus palaikymo. Vaišiname šiltą arbatą saldumynais tam, kad mums būtų jaukiau, kurenam laužą, kurenam fakilus, kad būtų šviesiau šią naktį. Ir žinoma, savo širdį šildom poeziją ir muziką. Užsidar paklausyk, kas dėl daug pasakys, šitai plaka širdis, šitai vaizdas naktis, ta šalis už kalnų, jau seniai neturiu, 17 jų, mano saulės dėjų, pasakyt negali, baimės seka lik šuo, krūvinom dienomis, nebegelsiu ruduo, užmiršau, kad tikiu, ne visiems šviesa, kiekvienam kosmonautui, vienam kosmonautui šuksiu mura! Mano matrica tu, mano saulė akmuo, mano žodžiai lietus, mano meilė ruduo, mano dieva žoliai, mano žiogas ore, stygo zangui, mūza delne.